Kovo 23 dieną Plungės rajono savivaldybėje įvyko saugaus eismo organizavimo komisijos posėdis. Posėdyje buvo svarstomas parduotuvės Mozaika esančios Vytauto gatvė 6 vadovės prašymas kelio ženklą draudžiantį sustoti pakeisti į draudžiantį stovėti. Komisijos pirmininko pavaduotojas Martynas Čiuželis paaiškino, kodėl šis prašymas neturėtų būti tenkinamas. Tas prekis gal danešti vis įmonės ir parduotuvės tom savo darbo žmonės kažkaip tai, kad nenukentėtų ir visi tai tie asmenys, o kurie tie asmenys tai yra kelių eismo dalyviai, kurie bando važiuoti ryte ar per pietus į Vytauto gatvę ir ten sustojus sunkvežimiui iškrauti prekį, ten yra kamštis. Plungės rajono policijos komisariato veiklos grupės vyresnysis tyrėjas Vaidas Kurmis sakė, kad verslininkai patys turėtų gebėti išsisukti iš tokios situacijos. Jeigu mes sprendžiam tik tai tą, kad verslui padaryti patogiau, nes jie iš tikrųjų kartais pasirengti netekvačius priemonės spręsti savo verslo klausimus, atsivaro čiutne fūrą didžiausiai, suprantam, kad išrauti kažkokį tai dėžį. Alau, tada kažkur. Tegu renkas atitinkamai, biš turėtų atsižvelgti į patumus. Žinant, gatvį tada sekundis pradžiūrės. Taip, būtent prie fėjus ir lygiai tas pats, ir ištisinį juostą 3 metrų nėra, ir pažeidžiamas pastovėti taisyklis, ir nekart kalbėti tiek su verslo organizatoriais, tiek su vairuotojais. Kol kas tik žodiniais būdais dar manom spręsti, bet ateiti tikrai bus daromus nuo tos gausim. Realiai atvežiu vieną šalietuvą mažėlėlį, suprant, išsikeli tą šalietuvą. Kur galėtų atvežti su atitinkam transporto priemonė važiuoti vidinį kiemį įsikrauti. Prašymas buvo atmestas, prekes atvežančios transporto priemonės privalės sukti į kiemą. Jei sustos prie parduotuvės, vairuotojai bus baudžiami. Buvo gautas daugiabučio namo Vaišvilos gatvėje 9 patalkų savininkų bendrijos pirmininko Aniceto Pauliko prašymas pritarti pakeliamo užtvaro statymui išnuomotame bendrijos sklype. Pareigūnas Vaidas Kurmis pabrėžė, kad užtvaras neturėtų kliudyti specialiųjų tarnybų transportui patekti į atitvertą sklypą. Bet gaisriniai, kurie privažiuoja, tikrai gali važiuoti keurai. Įvertinus, kas ir būtinas reikalingumas šiuo atveju, policijai gal nebūtent su mašin privažiuoti prie padūrų. Šiuo atveju gali ateiti. Greitai, vat vėl šitokie klausimai. Kas iškvietė? O gali būti išsikvietęs tas, kad ta prasme išsikvietė, bet jis pakelt nebegali to šlagbaumą. Jeigu sugebės su telefonu išsikviesti, greitai išsikvies su tuo pačiu telefonu išlagbaumą. Komisijos pirmininkas vicemeras Mindaugas Jurčius sakė, jog šiuo atveju komisija nei pritarė, nei nepritarė. Bendrija savo sklipe gali savarankiškai tvarkytis, kaip pageidauja, tik reikia konkrečiai nuspręsti, kaip į sklypą pateks specialiųjų tarnybų transportas. Komisijos pirmininko pavaduotojas Martynas Čiuželis papasakojo, kur bus kreipiami pėsčiųjų srautai ir automobilių eismas įgyvendinant projektą tunelinio viaduko po geležinkeliu Plungės mieste. Dariaus ir Girėno gatvėje įrengimas. Ir tunelis prasidės ties stoties gatvės pradžia, tai bus eismas uždarytas iš karto už stoties gatvės posūkio, taip pat Žemaitės gatvės uždarytas eismas irgi bus. Techninis projektas iš esmės yra eismo organizavimo ir statybos darbų dalis tokia yra parengta, bet ten yra išspręstas eismo klausimas, neatsižvelgiant į kelių būklę, į sankryžų tipus. Iš esmės, Žemaitės gatvės eismas visas bus vykdomas per Genių gatvę, kadangi čia bus užsidarytas, čia bus uždarytas eismas, bus apylankų ženklai visi sustatyti, visas eismas bus kreipiamas per stoties gatvę iki Pramonės prospekto, ir kreipiamas į Salantų gatvę per antrąjį geležinkelio pervažą, kur grįš Lempjuvės gatvė iki Mildos degalinės, nes nuo Mildos degalinės link pervažos irgi bus visas eismas uždarytas. Dalis eismo bus kreipiama per iš Pramonės prospektų nei stoties gatvę, galės važiuoti tiesiai į miestą į Birutės gatvę ir Vytauto gatvę grįžti į miestą.
Komisijos pirmininko pavaduotojas Martinas Čiuželis papasakojo, kur bus kreipiami pėsčiųjų srautai ir automobilių eismas įgyvendinant projektą tunelinio viaduko po geležinkelių Plungės mieste Dariaus ir Girėno gatvėje įrengimas. Kitoj pervažos pusėje yra susiformavę pėsčiųjų takai nuo Mildos degalinės, ten per tą parkelį tokį, sakykime, esamą. Tai mes tuos pėsčiųjų takus turėtumėm truputį pagerinti jų situaciją. Yra va vienas į čia, nuėjimas. Ir mes galėtumėm visą, sakykime, tą pėsčiųjų tokį taką padaryti iki pat stoties. Ten iškrovimo aikštelė? Ten yra iškrovimo aikštelė, bet mes paliktumėm kažkaip derintumėmės tą iškrovimo aikštelę vienoje pusėje, kad čia nebūtų tos iškrovimo aikštelės. Ir tada nes ten, kur yra peronai, ten yra ir praėjimas, sakykime. Ten yra suformuoti pėsčiųjų takas virš bėgių, nereikėtų per tuos bėgius lipti. Taip, nedažnai čia... Jo, bet... Ar atitvarais mes būsim suspaudyti tą tuo taką? Nes priešingai neišlaikysiu žmonių srautų lips per geležinkelį. Tas, kuris lips ten, kur jis nori, mes ir dabar nesuvaldom. Tie, kurie degant raudonam šio suporo signalų lipa per tarp vagonų, mes nei sugaudysim. Čia yra žmogaus apsisprendimo laisvė saugot savo gyvybę ar nesaugot. Plungės miesto Telšių gatvės gyventojas Andrius Serapinas kreipėsi į saugaus eismo organizavimo komisiją su prašymu Telšių gatvėje kontroliuoti sunkiasvorių automobilių eismą bei įrengti šalia autobusų stotelės pėsčiųjų perėją. Greičio jokio apribojimo nėra, važiuoja visi 60 ir 70. Ir tie sunkvežimai taip važiuoja, jeigu tuštesnė gatvė yra, jie taip važiuoja. Dabar pavasaris, tai tų pensininkių virš 80 atvažiuoja į kapines, jos išlip kapinių pusė, jinai į kapines grįžti, jos tur vėl eiti per gatvę, ten perėjos nėra, su kibirais, ir dabar jų prasidės daug tų žmonių, tai prie mano yra stotelė, aš matau, kokia situacija yra. Perėjos, tie yra tik tais prie gėlių, čia tos parduotuvės, tai vaiks pareini iš mokyklos iš ketvirtos vidurinės, per Minijos teritoriją, tar jį eis atgal ant gėlių parduotuvės, perėjai. Vaiks einčia prie parduotuvės tos kampinės, sakėme, eik per tą vietą. Tai kokius per metus tris įkius ant kapoto čia neužsidart visi. Ten ir pėsčiųjų perėjos nėra. Komisijos pirmininko pavaduotojas Martynas Čiuželis informavo, kad jau yra parengtas Telšių gatvės techninis projektas, kad Laisvės, Telšių ir Vandentiekio gatvių sankryža taps žiedinė, tik finansavimo projekto įgyvendinimui kol kas nėra. Pareigūnas Vaidas Kurmis sakė, kad kelio ženklų įrengimas greičio ribojimui yra neefektyvus. Techninis sprendimais galim riboti greitį, įrengim skaliniukų, dar kažko tai, bet dažniausiai turi dar kitų priemonių. Tada prilėtins, tikrai, automatiškai prilėtins, galbūt kits, ne visi. Bet drebės jiems netaip. Aš suprantu, kad negalima to daryti. Nu, ženklai, žinokit, iš tikrųjų mes turim 40 Birutės gatvės ženklą, nu, realiai tie, kurie yra. Kultūringi, jie prisilaiko ženklų, bet realiai... Kitam prašymui įrengti pėsčiųjų perėją komisijos nariai neprieštaravo. Uždarosios akcinės bendrovės VARF generalinis direktorius Vilmantas Bučius saugaus eismo organizavimo komisijos narių prašė leisti prie jų biuro Juozo Tumo Vaižganto gatvėje 28A keisti automobilių sustojimo būdą. Komisijos nariai neprieštaravo uždarosios akcinės bendrovės VARF prašymui, bet įpareigojo viską suderinti su miesto seniūnija. Pareigūnas Vaidas Kurmis sakė, kad prie stoties ir Birutės gatvių sankryžos reikėtų ženklo draudžiančio sustoti. Turim vieną poną, kuris pasistato automobilį dešiniai pusė stoties gatvė, netoli sankryžos ir iš tikrųjų jis intensyviai kliudo esmui. Rytais ypatingai, kai važiuoja Vičiūnai, ten, sakykime, į gimnaziją važiuoja žmonės, veža vaikus. Pasistato kažkur tai prieš sankryžį ir iš tikrųjų vieną juos visiškai užblokuoja. Esmės kamščiai darus, tai būtų toks pastebėjimas ir prašymas, jeigu būtų pritartų komisijai tai rengti ženklą, sustoti draudžiam 332, būtent. Dabar stoties gatvė eina iki pramonės ir sukelia į Birutės.
Dešinėje pusėje įrengti ir būtent iki sankryžos, kad galiotų tą ženklą. Jau esam kalbėjimą, mes atėjom. Taip, kalbėjom ir išrašą siunti dar kelių Telšių regionų keliai buvo, kadangi jų yra kelias ir mes prašymą, nes buvo vičių, jeigu neklystų, rūpų. Gal reikėtų pasidomėti, ar įmanom, kaip sprendžiasi, ar sprendžiasi. Taip pat Vaidas Kurmis atkreipė dėmesį, kad automobilių stovėjimo aikštelėje prie Saulės gimnazijos vakarais jaunimas garsiai leidžia muziką ir triukšmauja. Automobilių specialiai užvada leidžia garsiai muziką, ten vyksta visokie dalykai, iš tikrųjų policija ten pastovėjai mes siunčiam pajėgas. Ir piknaudžiaujama tai aikštė, ta prasme noriu pasakyti, kad statų laiko ten žmonėm trukdo viešai rimti, sakau, jeigu mes esam 46 pranešimai per trumpą laiką, dėl viešų siuntės trikdymų. Ta prasme, nu, žmonės ten nestato gyventojai transport priemonių, nesinaudojate po tokį, o ten pagrindė darbuotojai, kuri studentai, kai jie moksleiviai, tai kad atvažiuoja į darbą, ten ir daugiau naudojama aikštelė ir švies paros metų, dienos metų, tai būtų toks, nežinau, ar būtų pritarimas, bet įrengti, kad stovėjimo nurodyti laikų vietą 530 ženklą, pavyzdžiui, su laiku nuo 6 ryto iki 22 vakaro. Ta prasme, tamsiu paros nuo 22 iki 6 ryto, kad ten transporto priemonės nebūtų statomos.